atvykti pasveikinti visiems tiems, kurie nusprendė savo sekmadienio vakarą praleisti su lietuviškuoju krepšiniu ir mūsų transliacija iš Klaipėdos Švyturio arenos. Vėl pirmenybių sekmadienio antrosios rungtynės čia prasidėjo ką tik ir čia pirmasis jų metimas ir pirmieji ir dar vienas Majausko perimtas kamuolys. Ir dar vienas rezultatyvus, Jonavos Cibet greitas iš Jonavos komandos. Kitos komandos kartais nespėja per tiek pereiti varžovo aikštės pusę, Jonava per tiek. Makyvonas po pagavimo iš tolimo vidutinio nuotolio. Pavelkai šį vakarą gali būti labai sunku. Čia jis įsibėgėja ir sugrūda kamuolį iš viršų. Dar nesusikalba Watermanas su Pavelka. Arlauskas iki galo, 2 taškai ir jose atakose 9 taškai, taškai baudos aikštelėje viso 12. O Neptūnui jau antra. Arlauskų rankų, Gailius, geras perdamas į kampą ir Radvilas Kleižys. Klyvoja polimą ir gynybą ir toks tenkinas, dabar matom labai jau lengvai prasileidžia Johnsoną kamuolį. Galiausiai Venskius atlieka priverstinį, tačiau taiklų. Toli, tai tikrai tritaškų metimą, taiklų metimą ir tikrai spūdingai pataikė. Tu turbūt juokauji. Neitas dino nuotolio gali taškus mesti be jokio gailesčio. Ta gali daryti ir perdavimą Arnui Beručkai. Čia Vyvai nepagailis. Žinės Watermanas dažniausiai, kaip matėme, pernai metais. Tokių progų nešvaisto veltui. O pirmasis legionierius, su kuriuo Neptūnas pasirašė sutartį iš jo tarp sezono metu. Dabar stebi. Kiek praleidęs to laiko. Lukas Kreišmatas iš viršaus. Matas Šernas. Zotovas prieš Janavičių, keurai per Janavičių. Du ukrainiečio taškai lygus. Spaudė Janavičių Zotovą, blizdukas iki galo. Pats Sevičiaus blokas. Girdžiūnas nežiūrėjo į kamulį, bet ką sugeba čia padaryti jo namosi, bet... Johnsonas iš aikštės kampo. Janskis kairiame kampe, Klaipėdos Einio Watermano, Januševičius. Titas Januševičius. Klaipėdoje išties įspūdingas ir vėl iš Venskaus rankų. Iškrapštytas kamuolys Neitas Johnsonas iki galo. Manto Šernius per traukėlį. Kobi Makyvonas veržės apibėga varžovą, meta ir nepataiko ir kovoje dėl kamulio. Su kamuoliu ištyra Neitas Johnsonas, jo tolimas perdimas dešiūrui būri. Jis pelno taškus, lieka 10-7. Kol kas ne, Makyvonas laisvas, nepataiko tritaškio kovoje dėl kamulio, Deividas Gailius. Čiumpa kamulį, rungtynės dar nebaigtos fiksuoti. Ne, visgi ta pražanga buvo po laiko, tad rungtynės yra baigtos. Ir matom kaip...